Dievas namuose ir mes ne tik tai vadinamės broliais ir seserimis jais ir esame. Aleliuja. Tai va, brangieji, norėčiau paskelbti gerąją naujieną, nes nuo kovo mėnesio prasidės pamokslų tema apie darną. Nagrinėsime naują temą ir studijuosime laišką Efeziečiams. Tai va, galime apsidžiaugti dėl to. Kaip sakant, miesto bažnyčia laikosi savo tradicijų. Buvo laikas Kolosiečiams laiškui, dabar turėsim galimybę toliau nagrinėti Efeziečiams laišką. O palaiminti bendruomenę noriu iš Skaičių knygos. Skaičių 6. Nuo 22 eilutės. Viešpats kalbėjo Mozei. Pasakyk Aronui ir jo sūnums laiminti izraelitus tokiais žodžiais. Čia įsivaizduokit, kad viešpats jums kalba. Viešpats te laimina ir te saugo tave. Viešpats te parodo tau savo veidą ir te būna tau maloningas. Viešpats te atgrėdžia savo veidą į tave ir te suteikia tau ramybę. Tai va, priimkite šitą palaiminimą. Ir dabar noriu paprašyti pakilti. Mes pasimelsim šiandien, kad viešpats judėtų, kad čia stogas kilnotųsi, kad tie, kurie ten masažus daro, pajaustų, kad čia viešpaties dvasia yra, kad jiems bedarant masažą apkaltinimas ateitų, kad jie apsiverktų ir viešpatį šauktis. Aleliuja. Viešpatie, mes stovim tavo akivaizdoj. Prašom tavo palaiminimo, Dieve, tavo buvimo tarp mūsų. Mes esam tavo bažnyčia, viešpatie, tavo nuotaka. Būk su mumis, mūsų jaunikė, apkabink kiekvieną čia esantį, prisilies prie kiekvieno, pripildyk kiekvieną savo dvasią, viešpatie, meldžiame. Vaikščiok čia tarp mūsų, apkabink liūdinčius, paguosk juos, viešpatie, kurie džiaugiasi, būk su besidžiaugiančiais. Kieno širdį yra pyktis, pašimta tą pyktį iš to žmogaus širdies. Tai broliai ir seseris ne tik vadinasi brolis, bet jais ir tampa, viešpatie. Nes tu esi mūsų ganytojas, tu mūsų uola, viešpatie, ir viskas yra tau atiduota, Dieve. Ir per tave mes čia šiandien suburti esam ir vienas kitą pradedam pažinti iš naujo. Viešpatie, palaimik mūsų šlovintojus, palaimik levitus. Tai Dieve, iš jų burnos kyla šlovis ir gyrius tau, Dieve. Ir tai Dievo dvasia liejasi per jūs. Tai šlovio metu vyksta išgydymai, Dieve. Tai vyksta išlaisvinimai, nes tau, viešpatie, nėra negalimų dalykų. Ačiū tau, Dieve. Aleliuja. Judam į priekį. Labas rytas, bažnyčia. Atsisuk į kaimyną ir pasakyk, būk palaimintas šiandien. Būk palaimintas ir tegul viešpaties dvasia būna šiandien su mumis. Aleliuja. Mes meldžiam akis širdies,
šventas, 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 noriu matyti tave. Šventas, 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 tu šventas, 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 tu šventas, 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 noriu matyti tave, matyti tave iš aukštyta, spindinti savo šlovėj, galinga ir mylinti, mes giedam šventas, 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 matyti tave iš aukštyta, spindinti savo šlovėj, galinga ir mylinti, mes giedam šventas, šventas, šventas. Šventas, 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 mes giedam. Šventas, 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 mes giedam. Šventas, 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 noriu matyti tave. Šventas, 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 galingas tu. Šventas, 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 noriu matyti tave. Mes giedam tau, tu šventas, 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 šventas esi. Šventas, šventas, šventas tu esi. Šventas, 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 noriu matyti tave. Tu šventas, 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 mano širdis gieda. Šventas, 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 noriu matyti tave. Giedokim, tu šventas, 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 noriu matyti tave. O karaliaus širdies, būki mano priebėga ir sielos atgaiva, tu giesmė mana. O karaliaus širdies, būk pavėsis kaitroje ir mano išpirka, tu giesmė mana. Geras tu, tu, o, geras tu, tu, o, geras tu, tu, o, geras tu, tu,
geras tu, o geras tu, nes geras tu, esi man geras, tu esi geras man, geras tu esi geras man, geras tu, o geras tu, man geras tu, o giedok jam geras tu ir ištikimas esi tu, o ištikimas per visas dienas mano esi tu ir geras tu, tu nemeluoji, tu neišduodi Jėzau. Geras man esi, tu geras man esi, tu geras man, geras tu esi, tu geras man, Jėzau. Nėra tokio kito kaip tu viešpatie ištikimo savo darbais ir savo meilę, Jėzau. Mes dėkojam tau, Jėzau, iš tavo ištikimybę. Tu išvedei iš bet kokios dykumos, Viešpatie. Ištikimas esi mūsų varguose ir skausmuose, Dieve. Ištikimas esi Viešpats. Vis tau dėkojam už tai. Geras tu, o giedok jam geras tu, giedok geras tu, o geras tu, siela džiaugiasi, geras tu esi man, geras tu. Išdžiūvė many, tau aš meldžiuosi alky ir bėdoje, aprūpini tu visada. Ir einant per ugnį meldžiuosi, skausme, sunkume ir kančioj. Ištirp mane, kad tikėjimas jau už auksą net būtų brangiau. Girsiu tave, man priešo ginklai galios neturės. Džiaugsiuos tavy, skelbsiu viltį, Dieve, tu čia, tu mano pergalė. Ir mūšį kovojant meldžiuosi, dar tik pakeliui, aš nugalėsiu.
Ir tai priežastis man giedot, tai priežastis tave šlovint. Kiekvieną kart, kas benutiktų, tu Dievas esi. Ir tai priežastis man giedot, tai priežastis tave šlovint. Kiekvieną kart, kas benutiktų, tu Dievas esi. Ir tai priežastis man giedot, tai priežastis tave šlovint. Kiekvieną kart, kas benutiktų, tu Dievas esi. Ir tai priežastis man giedot, tai priežastis tave šlovint. Girsiu tave, man priešo ginklai galios neturės. Džiaugsiuos tavy, skelbsiu viltį, Dieve, tu čia, tu mano pergalė. Girsiu tave, man priešo ginklai galios neturės. Džiaugsiuos tavy, skelbsiu viltį, Dieve, tu čia, tu mano pergalė. Pergalėsi, tu mano pergalė. Ir derliui atėjus meldžiuosi, maloniai, kai visko apstu. Pripildai, kad atiduočiau ir vėl aš sėsiu tai, ką man davei. Girsiu tave, man priešo ginklai galios neturės. Džiaugsiuos tavy, skelbsiu viltį, Dieve, tu čia, tu mano pergalė. Girsiu tave, man priešo ginklai galios neturės. Džiaugsiuos tavy, skelbsiu viltį, Dieve, tu čia, tu mano pergalė. Tu mano pergalė esi, tu mano pergalė esi. Halleluja. Girsiu tave, man priešo ginklai galios neturės. Džiaugsiuos tavy, skelbsiu viltį, Dieve, tu čia, tu mano pergalė. Girsiu tave, man priešo ginklai galios neturės. Džiaugsiuos tavy, skelbsiu viltį, Dieve, tu čia, tu mano pergalė. Ir dėkojam tau už tai, tu mūsų pergalės Viešpatie. Mes tavim tikim ir tavim pasitikim Viešpatie. Ir dėkojam už tavo meilę. Aleliuja. Aleliuja. Viešpas mūsų pergalė. Amen. Noriu pakviesti mūsų mažuosius. Būkite drąsūs, ateikite į priekį. Jūs mūsų ateitis. Tai būsimi karžygiai, Dievo vyrai. Kokie vyrai ateina. Ir Dievo būsimos moterys. Čia tik tai tiek šiandien. Dar viena princesė ateina. O mokytojai ateis? Aš norėčiau, kad ir mokytojai ateitų. Nes mes norim palaiminti ir mokytojus, ir vaikus. Stokitės, brangiai. Dar atbėga. Tai va, visi nori palaiminimo.
O, Dievo karžygys koks atbėga. Gražu pažiūrėti. Tai žinokit, čia yra mūsų ateitis. Mes pasensim, bet vat jie užaugs. Jie, žinokit, užaugs ir tęs tą darbą, kurį mes pradėjom. Biblijoje parašyta, sako, parodyk vaikui kelią ir jisai žinos toliau užaugęs, kurio keliu judėti. Jeigu jie supras, kad tas kelias yra Jėzus Kristus, tai žinokit, mes senatvėje būsim palaiminti. Ir mūsų siela džiaugsis matydami, kai mūsų vaikai eina teisingų kelių. Kuo daugiau tėvai betrokštų, kad dievotai mūsų vaikai gyventų. Tai vat aš ir noriu, kad visą bendruomenę palaiminkim šitos būsimus karžygius, būsimas Dievo moteris ir mokytojus palaiminkim, kad Viešpas per juos kalbėtų ir perduotų mūsų mokytojai tiems vaikams šitas žinias, kurios reikalingos mūsų vaikam. Viešpatie, mes tavo akivaizdoj atnešam šitos vaikus. Tu, Viešpatie, myli vaikus, tu vaikštai tarp jų, tu sodini juos ant kelių, tu leidai mažiesiems ateiti pas tave ir tu, Viešpatie, šiandien juos lankysi. Lankysi per mokytojus, Dieve. Tu per mokytojus kalbėsi ir kalbėsi tuos žodžius, kurie reikalingi šitiems augančiams berniukams ir mergaitėms, šitiems vaikams, būsimiems tavo, Viešpatie, karžygiams, būsimoms Dievo moterims, Viešpatie. Tai tavo dvasia pripildo tos vaikus, tai juos pašaukia laiko atėjus, kaip Samuelis buvo pašauktas, tai tampa jie ir pranašais, tai tampa jie viskuo, ko Viešpatie tu esi numatęs. Pripildyk juos, užaugink juos, Dieve, neleisk jiems suklupti, Dieve, vesk tuo keliu, tiesiu keliu, kuris esi tu, Jėzau. Mes tik tai tavim galim pasitikėti, mes tik tau galime tuos vaikus patikėti, nes šio pasaulio dvasia jinai stipriai įtakoja juos. Per mokyklas, per visą ką tik gali. Bet Viešpatie, šituose namuose mes meldžiamės už juos, prakeikiam bet kokią velnio įtaką jų gyvenime Jėzaus vardu ir skelbiam Dievo patepimą, Jėzaus Kristaus apvalymą ir šventos dvasios buvimą su mokytojais ir šitais vaikais. Ir te po šitos pamokėlės išeina pilni, Dieve, tavo buvimo, Dieve. Ir te nešioja tavo ugnelę savo širdyje per tavo sūnų Jėzų Kristų. Amen. Mūsų karžygėjo ir Dievo moteris jau išeina, čia bus ar ir būsimo, kurie matau ateina. Tai yra Viešpaties palaiminimas gausi šeimyna. Mes patys su žmona užauginom 4 vaikus, mes džiaugiamės to. Žinokit, bažnyčia auga, ne tik tai, kas skelbė Evangeliją. Ir kai ateina gyvi žmonės iš šitą pasaulį. Tai šiandieną mūsų laukia, kaip prieš tai ir minėjau, nauja tema iš Efeziečiams laiško. Nagrinėsim ilgai, tai kaip ir sakiau, tema darna, bet kadangi Saulius negali būti 3 asmenyse vienoje vietoje, tai mums teks pasižiūrėti šiandien video pamokslą. Pastorius Saulius pamokslaus Klaipėdoje, jau turbūt ir pamokslauja, o mes žiūrėsim video įrašą ir tai bus įžanga į Efeziečiams laišką ir tema vadinasi Dvasiniai turtai Kristuje. Tai nusiteikime, brangieji. Atsisėskime, atsipalaiduokime, Viešpas kalbės jums šiandien. Ačiū. Labas rytas visiems. Šiandien pradedam laišką Efeziečiams ir 8 savaitės kalbėsime apie šį apaštalo Pauliaus šedevrą. O gal geriau būtų pasakyti Dievo savęs apreiškimą žmogui. Ir aš sveikinu jūs Kaune ir Vilniuje esančius ir kas kur kitur beklausytumėt. Aš meldžiu, kad šventoji dvasia mūsų protus apšviestų ir perkeistų mūsų širdis, kad galėtume pažinti mūsų Viešpatį ir kad jo žodis perkeistų mūsų iš vidaus, leistų pažinti jo meilę, pažinti, kas mes esam, pažinti mūsų tikslą, dėl kurio mes esame šitoj žemėje. Ir ačiū tau, šventoji dvasia, už patepimą suprasti ir girdėti tavo žodį. Taigi, šis laiškas Efeziečiams parašytas apaštalo Pauliaus ir pirmoji eilutė sako Paulius, Dievo valia, Kristaus Jėzaus apaštalas, šventiesiems gyvenantiems Efeze ir ištikimiesiems Kristuje Jėzuje,
Malonė ir ramybė jums nuo Dievo, mūsų Tėvo ir viešpaties Jėzaus Kristaus. Tai yra įprastas pasveikinimas apaštalo Pauliaus žmonėms, kurie gyvena Efeze. Kodėl mes kalbam apie laišką Efeziečiams? Dėl to, kad laiške Efeziečiams atrandam pirmose 3 skyriuose tokį visą teologinį pagrindą, kas yra Dievas, koks jo sumanymas žmogui, ir 4, 5, 6 skyriai kalba apie praktinį pritaikymą. Bet būtų klaidinga mąstyti, kad šitas laiškas ir parašytas taip, kad išgirstumėm teorijos, o paskui turėtumėm praktinį kažkokį pritaikymą. Apaštalas Paulius rašo bažnyčiai laišką, kad galėtų šią bažnyčią padrąsinti, sustiprinti, nes bažnyčia yra mažuma ir gyvena gan tokioj dvasiškai galėtumėm pavadinti atšiaurioje aplinkoje, nepalankioje aplinkoje krikščionims. Pats Efezo miestas yra didelis toks metropolis, įvairiausios kultūros sugužėja į tą miestą. Efezo mieste randame apie 50 šventyklų skirtingų. Ir vienas iš antikinio pasaulio stebuklų, vienas iš 7 stebuklų buvo Artemidė šventykla. Ir kad įsivaizduotumėm tą moralinį patį gyvenimą, kad daugelis tų ritualų, kurie paremti ir tokių žmonių prietaringumu, tose šventyklose beveik visose buvo ir prostitucijos paslaugos kaip dalis ritualų. Mes galime įsivaizduoti žmonės, kurie ir baimės apimti, ir siekia turtų, ir ieško malonumo, ir žmonės, kurie yra į save susitelkę, naudojasi dievybėmis kaip apsauga ir palaiminimu. Ir apaštalas Paulius ateina į tokį miestą ir kalba jiems apie didįjį Dievo sumanimą. Ir šita bažnyčia, kurioje Paulius praleido keletą metų, jie skaito laišką iš apaštalo, kuris šiuo metu yra įkalintas. Čia yra vienas iš kalėjime parašytų laiškų. Gavę šį laišką, jie turbūt visi trokšta suvokti tą Kristaus protą, Dievo protą. Ir apaštalas Paulius, baigdamas šitą pirmąją dalį to laiško, jisai sako, jūs galit matyti iš man suteikto apreiškimo, kiek Dievas man yra atidengęs arba kiek man yra parodęs. Taigi jis rašo bendruomeniai, kuri randa save tokioje ne visai draugiškoje aplinkoje. Ir mums tai aktualu, nes gali mus mokyti būti kitokiai šiame pasaulyje. Mes esame pasaulyje, kuris irgi šiandien vakarų pasaulis darosi vis labiau ir labiau toks priešiškas kai kuriem krikščioniškiam įsitikinimam arba tai, ką mes randame Dievo žodyje apie prigimtinę žmogaus teisę, apie jo orumą. Ir šitie žodžiai turėtų mums būti padrąsinimu. Taigi, pasveikinimas, autorystė labai aiškiai, apaštalas Paulius čia rašo. Ir toliau jis tęsia nuo 3 eilutės, kalbėdamas apie Dievo išrinkimą žmonių. 3 eilutė, garbė Dievui, mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus tėvui, kuris palaimino mus Kristuje visokeriopą dvasinę palaimą danguje, mus išsirinkdamas jame prieš pasaulio sukūrimą, kad būtume šventi ir nesutepti jo akivaizdoje. Taškas. Tarp kitko, šiandien pakalbėsiu apie nuo 1 iki 14 eilutės, bet nuo 3 iki 14 eilutės originaliam tekste yra vienas ilgas sakinys. Paulius atrodo pasileido išsakyti visą tai, ką Dievas jam apreiškė vienu sakiniu, be jokių kablelių ar taškelių. Lietuvių kalboje mes turim sutrumpinimus ir aš šitose atkarpose noriu truputėlį sustoti. Taigi, 3-4 eilutės kalba apie išrinkimą, kad Dievas išsirinko mus prieš pasaulio sukūrimą. Iš tikrųjų yra įspūdinga mąstyti apie tai, nors mūsų protas to negali suvokti. Jeigu pasaulis dar nebuvo sukurtas, Dievas, kuris negyvena laike, buvo numatęs viso pasaulio sukūrimą, žmonių gimimą ir
tūkstantmečiais jis galėjo matyti ir išsirinkti žmonės, kuriuos jis padarys savo nuosavybę. Jis mus išsirinko ir čia yra ta predestinacijos arba išrinkimo tokia doktrina, dėl kurios krikščionis yra praleidę daugybę metų, šimtmečių diskutuodami šitą paslaptį. Jeigu Dievas mus matė, savo prote mus sukūrė kartu su kūrinyje ir išsirinko mus būti jo šeimos dalimi, kaip tai susiję tada su žmogaus laisva valia. Ir mes čia turim tokias dvi kryptis, kur, kai kurie krikščionys užaštrina labai vieną pusę, kiti kitą pusę, kalbėdami, jeigu Dievo valia yra suvereni, jeigu jis kaip asmuo viską nusprendžia, kas yra šitoje žemėje, kokia dalis tada yra mano, kokia dalis tavo nuspręsti kažką dėl savo gyvenimo. Ne tik turbūt dėl mūsų santykių su Dievu, dėl mūsų amžinojo likimo, nors čia kalba būtent apie tai, bet ir apskritai dėl visų kitų sričių. Ir aš tikrai nepasileisiu dabar į šitą diskusiją, nes neturim tam tiek laiko, norisi tiesiog užakcentuoti pačią šitą mintį, kuri turėtų mus guosti ir stiprinti, kai mes mąstom apie savo gyvenimo prasmę, pašaukimą, savo tapatybę, kad Dievas mus numatęs labai anksti. Ir šventame rašte mes rasim daug eilučių, nuorodų, kad Dievas yra tas, kuris pašaukia, kuris inicijuoja. Tarp kitko, visos šitos eilutės, kurias dabar nuo 3 iki 13 eilutės, mes galim matyti Dievą kaip pagrindinį veikėją. Tai, ką apaštalas Paulius rašo, 3 eilutėje sako, kad Dievas palaimino, 4 išsirinko, 5 paskyrė įsivaikino, 6 išliejo malonę, 7 atpirko ir atleido, 8 apdovanojo, 9 eilutėje sako, apreiškė savo valią, suvienijo Kristuje, veikė ir 13 eilutė paženklino šventąją dvasią. O kur apie mus pasakyta, apie žmogų yra pasakyta, kad mes tiesiog klausome, priimame, tikime ir vilimės. Tai šitam kontekste pačių žodžių, kurie yra naudojami, veiksmažodžiai, kurie yra naudojami, didžioji jų dauguma yra priskiriama Dievui kaip pagrindiniam veikėjui. Ir kai Dievas šios dalykus apreiškia Pauliui, manau, jis nori kaip koks režisierius arba scenarijaus autorius pasakyti mums, kaip jis veikia. Mes tarsi esame nukeliami į erdvę, kurioje, nebėra laiko, kur Dievas visą kūrinyje buvo suplanavęs ir jis apreiškia savo tikslus, apreiškia savo ketinimus ir parodo, koks jis pats yra. Išrinkimo doktrina yra Dievo apreiškimas žmogui, o ne kažkokie žmogaus spėliojimai apie Dievą. Apaštalas Paulius sako, kad Dievas jam pats parodė arba apreiškė. Tai reiškia, Dievas davė įžvalgas apie save ir jis norėjo, kad mes pažintume jo kelius ir suprastume, kodėl Dievas mus yra sukūręs. Ir ši išrinkimo doktrina, kad Dievas mus pasirinko, ne mes jį pasirinkom, bet jis mus pasirinko ir jis inicijavo, viską yra paskata į šventumą, ne kažkoks pasiteisinimas nuodėmei. Nes kartais krikščionis sako, jeigu Dievas viską žino, jis mane sukūrė, jis mane išsirinko, davė šventąją dvasią, jis viską padarė ir nuo manęs nieko nepriklauso, nėra jokios tokios laisvos valios. Netgi tai, ką aš galvoju, kad yra laisva valia, yra tik mano iliuzija, bet viską Dievas daro. Vadinasi, aš galiu pasileisti ir gyventi kaip noriu. Žinoma, toks suvokimas, yra nesupratimas, dėl ko Dievas mūsų kūrė. Jis čia ir įvardyja, kad mes esame išrinkti jame prieš pasaulio sukūrimą, kad būtume šventi ir nesutepti jo akivaizdoje. Vadinasi, Dievas nori mums
suteikti didesnį orumą nei kūrinio. Jisai nori mums parodyti, kokie esame brangus. Ir, jeigu Dievas davė mums gebėjimą valgyti ir save išlaikyti, ir tu sakai, jeigu Dievas žino mano mirties dieną, ir jis tikrai žino, šventame rašte yra nuorodų į tai, jis žino mūsų gimimo dieną, mūsų mirties dieną. Jeigu jis viską yra suplanavęs, gal man tada neverta ir valgyti? Ir čia būtų tikrai kvailas klausimas. Jeigu aš nevalgysiu, aš turbūt ir numirsiu. Yra dalykai, kurie yra mums apreikšti ir mes galime gyventi ir rinktis. Ir tikrai laisva valia aš dabar nusprendžiau pasikasyti nosį. Ar Dievas buvo nulėmęs, kad aš pasikasyčiau nosį? Ar aš pasikasiau nosį, nes taip sugalvojau, gal kažkas man pasiūlė šitą mintį? Aš galvoju, kad iki tokių smulkmenų nueiti arba net patį tą klausimą iškelti, galvojant, kad aš pilnai tai suprasiu, yra kažkiek tai nenaudingi arba tokie kvaili klausimai. Akivaizdu, kad Dievas ką norėjo, tą jis apreiškia, o kas nėra labai aiškiai apreikšta, yra paslėpta. Pakartoto įstatymo knygoje, kai jisai kreipėsi į savo tautą, ten yra pasakyta 28 eilutė 29 skyriaus. Dar paslėpti dalykai priklauso viešpačiui, mūsų Dievui, bet apreikšti dalykai yra amžinai mums ir mūsų vaikams, kad laikytumėmės visų šio mokymo žodžių. Yra dalykai, kurie yra apreikšti. Jėzus sakė, niekas negali ateiti pas mane, jeigu tėvas jo nepritrauktų. Irgi atrodytų tikrai šitą eilutę pabrėžia Dievo išrinkimą, kad Dievas duoda tą potraukį, ėjimą, tarsi skrandžiui duoda gebėjimą jausti, kad jam reikalingas yra maistas. Mes, jeigu esam sukurti Dievui, kažkoks yra mumise alkis ir Dievas yra tas, kuris tokius mūsų sukūrė ir inicijuoja. Yra apreikšti dalykai, kuriuos galim suprasti ir yra, kaip čia pasakyta, paslėpti dalykai, kurie priklauso tik tai viešpačiui. Mane asmeniškai tai veda į tokį nuolankumą ir pripažinimą, kad aš esu ribotas ir visko nesuvokiu. Ir galiu sakyti, kad tai, kas man apreikšta, aš to turiu laikytis, kaip ir čia pasakyta, kad laikytumės visų šio mokymo žodžių. Mokiniams Jėzus sakė, eikite į visą pasaulį, darykite mano mokiniais visų tautų žmonės, mokydamiesi juos visko, ką aš esu jūs išmokęs. Jeigu Dievas išsirinko žmonės, tai gal jis juos ir išgelbės, bet čia pat yra ir pasakyta, kad mes turime eiti, skelbti Evangeliją, mokyti. Ir tai yra mūsų atsakomybė, kaip ir pavalgyti, pamiegoti ir dar kažką nuveikti. Bet už viso to Dievas tikrai, žinodamas laikų pabaigą, jis viską mato ir visame, kame dalyvauja ir turbūt iki smulkmenų yra įsitraukęs. Nes kai aš pradėjau savo tikėjimo kelionę, aš pamenu, mąsčiau, tai 50/50, aš kažką sugalvoju, darau ir prašau Dievę palaimink. Su amžiumi kažkaip matai, kad vis mažiau ir mažiau dalykų kontroliuoja arba valdai ir ateina toks suvokimas, kad yra kažkas daug didesnio už tave, kas nusprendžia. Ir tada tos eilutės, kur Jėzus sako, jūsų net visi plaukai suskaičiuoti ir ne vienas iš jų nenukrinta be tėvo valios, jie guodžia ir jie leidžia tau suprasti, kad Dievas tikrai yra iki smulkmenų įsitraukęs mūsų gyvenime. Ir dar išrinkimo doktrina yra kažkoks tai akstinas nusižeminimui, o ne pagrindas girtis. Kartais žmonės sako, Dievas mane išsirinko, gal aš esu labai toks jau ypatingas. Bet vėlgi, tai, ką Paulius čia rašo, žydams, kurie irgi skaitytų šitą tekstą, turėtų skambėti labai taip pažįstamai. Nes pakartoto įstatymo 7 skyriuje yra, tarkim, tokios eilutės, kaip Dievas išsirinko savo tautą. Čia pasakyta, ne dėl to, kad būtumėte buvę geresni už bet kokią kitą tautą, viešpats pamilo jūs ir išsirinko. Juk jūs buvote skaičiumi mažiausiai iš visų tautų.
nes Viešpats mylėjo jūs ir laikėsi priesakos, kurią jis buvo davęs tavo protėviams. Viešpats išvedė jūs galingą ranką ir atpirko tave iš vergijos namų, iš faraono, Egipto karaliaus rankos. Pakartoto įstatymo 9 skyriui 6 eilutė sako, žinok tad, kad Viešpats tavo Dievas duoda tau šį kraštą paveldėti ne dėl tavo teisumo, nes esi kietasprandė tauta. Vėlgi, matome Dievo iniciatyvą ir jo gerumą, kad ne vienas nesigirtų. Ir jeigu žydų tauta kažkada pradėjo didžiuotis ir engti kitus ateivius, imigrantus, tai pranašai juos bardavo ir sakydavo, kodėl jūs taip elgiatės, prisiminkit, kad ir jūs buvote vergai. Ir aš matau, kad žmogui būdinga pasididžiuoti, pasipūsti ir galvoti, aš esu geresnis ir gal Dievas mane išrinko, kad aš būčiau, vienas iš jo ypatingų vaikų, ypatingų tarnų. Tai man išrinkimo doktrina tikrai liudija ne apie tai, kad mes esam tokie kieti ir faini ir Dievas dėl to mus pasirinko, bet atvirkščiai, suvokdamas savo nevertumą, aš jaučiuosi tokia nusižeminimą vidumi pripažinti, kad aš esu niekas ir aš nusipelnęs bausmės dėl savo ego, dėl savo naudiškumo ir Dievo neieškojimo, kad kaip kūrinys nusigręžiau nuo jo, o jis nusprendė mane pas save susigrąžinti ir sutaikyti. Vienas mano mėgstamų pamokslininkų, kuris iš kelių žodžių darydavo ilgiausius tokius, pasakydavo pamokslus, Sperdžinas, yra pasakęs apie išrinkimo doktriną. Man nekyla klausimų, kad Dievas mane pasirinko, nes esu visiškai tikras, kad jei Dievas nebūtų manęs pasirinkęs, niekada nebūčiau jo pasirinkęs. Ir esu tikras, kad jis pasirinko mane prieš man gimstant. Kitaip jis niekada nebūtų manęs pasirinkęs vėliau. Ir jis tikriausiai mane išrinko dėl man nežinomų priežasčių, nes niekada savyje nerasdavau jokios priežasties, kodėl jis turėtų žvelgti mane su ypatinga meile. Taigi jaučiu, kad esu priverstas priimti šią doktriną. Netgi toks iškalbingas žmogus, vadinamas pamokslininku princu, Sperdžinas žvelgdamas į savo vidų, nesijautė, kad galėtų mylėti save tokia ypatinga meilė. Ir suvokė, kad Dievas, iš savo didelės meilės taip padarė, jį pasirinko. Ir čia mes prieinam prie 5 eilutės, kuri būtent tai ir sako apie įvaikinimą. Iš grynos meilės, laisvų savo valios nutarimu, jis iš anksto paskyrė mus per Jėzų Kristų tapti jam įsūniais. Iš savo malonės kilnumo šlovei. Jis apipylė mus dėl mylimojo, kuriame turime atpirkimą jo krauju ir nuodėmio atleidimą jo malonės gausa. Jis dosniai apdovanojo mūsų savo malonę su įvairiopa išmintimi ir sumanumu. Pažiūrėkim, kiek daug mums yra dovanota. Iš grynos meilės, laisvų savo valios nutarimu. Jis iš anksto paskyrė, kad mes būtume įsūniai, kad būtume įvaikinti. Taigi, kai Dievas kūrė pasaulį, jis mus kaip kūrinį sukūrė, bet parodo dar ypatingą mums tokią prigimtinę vertę, įsivaikindamas mus. Mes, kurie buvome nusidėjėliai, jis mus pamilo. Ir mums dar nieko dėl Dievo nenuveikus, jis atidavė savo sūnų už mūsų nuodėmes. Taigi būti įvaikintu yra tikra privilegija. Vėlgi suvokiam, kad Dievas mus labai brangina ne dėl mūsų gero elgesio. Tam tikra prasme Evangelijos žinia, jis sunaikina tokią nusipelnimo sistemą. Malonė rodo, kad Dievas savo laisvų valios nutarimu, jis pamilo ir jis nusprendė mus pasimti pas save. Jis neatnešė kažkokios įstatymų sistemos, pagal kurią įvertinęs visų mūsų elgesį,
nusprendė, kad šitie bus geri, jie išlaikė egzaminą, aš juos priimsiu pas save. Ne. Nesusijus su mūsų elgesiu, Dievas padarė tai. Kai aš galvoju apie įvaikinimą, mes turim vieną įvaikintą vaiką ir mes esam 2 kartus praėję tokius kursus, kurie yra skiriami Lietuvoje tėvams, kurie nori įsivaikinti. Tai gal kai kurie iš jūsų žinot, tai kiti nežinot, kad ne tėvams renkami vaikai, o vaikams yra renkami tėvai. Kodėl? Kodėl toks priėjimas? Nes tėvai gali jausti kokį nors gelbėtojų kompleksą ir tokie apimti kažkokio gailesčio, nuspręsti, kad jie nori priimti vaiką. Jie gali turėti labai keistų motivacijų, kurių patys dar nesupranta. Gali jausti netgi kaltę, skolą ir ne iš tikros meilės, ne iš teisingo motyvo nuspręsti įsivaikinti. Kai mes paėmėm globoti 3 mergaitės, tikrai nedarėm to sprendimo galvodami, kad jos tai tikrai nusipelnė, jos yra fainos ir mes taip padarysim kažką dėl jų. Buvo sprendimas tiesiog, kad kažkam yra blogai ir mes norim sukurti erdvę, bet nevertinam visiškai jų elgesių. Kai įsivaikinom Motiejų, lygiai taip pat žinojom, kad atvirkščiai galbūt jis niekada mumis nepasirūpins, niekada neatneš mums didelės naudos. Atvirkščiai tai labai turbūt nemažai mums kainuos. Bet pats priėjimas yra koks, kad yra vaikas ir jam yra ieškomi tėvai. Tėvai, kurie galbūt be kažkokių keistų motyvų, savo laisvos valios nutarimu darytų vieną pasirinkimą. Aš noriu, kad to vaiko gyvenimas būtų geresnis. Aš noriu suteikti jam viską, ko jam reikia. Ir visai nėra motyvas uždengti savo kažkokių tai klaidų, išpirkti kaltę ar padengti skolą. Teisingas motyvas ir, kai sakau teisingas motyvas, gal nėra kažkokio teisingo motyvo, ne visada tai yra racionalūs pasirinkimai, bet bent ta intencija įvaikinimo turi būti, kad aš turiu kažko daugiau ir aš galiu padėti. Tai yra mano sprendimas. Jis negali būti atliekamas kaip mainai. Manau, kad tai neteisinga. Ir kai Dievas mūsų įsivaikina, aš nemanau, kad jis sakė, jūs man atsilyginsit, jūs padarysit mano gyvenimą vertingesniu. Jis, esantis pilnai savim patenkintas ir tobulas, nestokoja nieko, kas pagerintų jo gyvenimą. Vadinasi, jis turi absoliučią meilę mums, absoliutų geranoriškumą, palankumą mums, tiesiog suteikti mums gerą gyvenimą. Ir kai apaštalas Paulius užrašo čia graikų kalba toje aplinkoje, kur jie buvo, įvaikinimas tuo metu reiškia, kad tu gauni lygiai tas pačias visas privilegijas, kaip ir natūraliai gimė šeimoje vaikas, kraujo linijoje tavo esantis vaikas. Ir jis iš anksto paskyrė mus, kad mes būtumėm Kristuje Jėzuje. Jo malonės kilnumo šlovė. Ir jis tą malonę, sako, mus apipylė dėl mylimojo, kuriame turime atpirkimą jo krauju per Kristaus auką ant kryžiaus. Turim nuodėmę atleidimą, malonės gausą. Vadinasi, mes turim atpirkimą ir čia naudojamas tas žodis, kai vergai išperkami iš turgaus, iš vergų turgaus. Ir ne tik, kad mes esam išpirkti į laisvę, bet mums dar suteikiamos įsūnystės teisės. Taigi, būti vaikintu yra privilegija, ir būti vaikintu yra ir pareiga, kad įėję į jo šeimą mes esam ir įpareigoti gyventi, kad neštumėm garbę tai šeimai, į kurią mes atėjome. Iš tikrųjų neįsivaizduojama, kad galėtume mėgauti santykių su Dievu kaip jo vaikai ir kažkaip tai neprisimti tos pareigos sekti savo tėvą ir puoselėti panašumą į jį. Bet tai jau kyla kaip pasekmė,
kai suvokia, kiek daug dovanota, koks geras Dievas yra mums, jau visai su kita motyvacija sukyla noras jam patikti arba būti panašiu. Jeigu aš buvau šiukšlyne, buvau parduodamas, buvau prievartaujamas ir smurtaujama prieš mane, staiga aš tampu laisvas ir dar gaunu visas privilegijas. Tai yra malonė, aš gaunu tai, ko nenusipelniau. Noris tada tikrai dėkoti. Ir šitam ilgam sakinyje apaštalas Paulius, jis tarsi liejasi padėką. Taigi mūsų tapatybė mums žinoti, kad mūsų vertė kaip žmonių yra pastatyta ne ant mūsų pasiekimų, bet ant mūsų išrinkimų. Ypač jauniems žmonėms sakau, įsivaizduok, kad tavo vertė yra nustatyta amžinybėje, dar prieš tau kažką pasiekus, kol neturėjai dar sekėjų, kol tavęs ten negerbė ir tu neuždirbai milijonų. Tavo vertė nepriklausomai nuo viso, kas įvyks tavo gyvenime, ar gera, ar bloga. Tu esi mylimas, išrinktas ir Dievo globojamas. Ir iš to kyla tada noras būti panašiu į tėvą, neliūdinti tėvą. Toliau 9-10 eilutės kalba apie Dievo troškimą visą suvienyti. Paskelbdamas mums savo valios paslaptį, kaip jis panorėjo iš anksto nutarti jame, amžių pilnatvė atėjus, visa, kas yra danguje ir žemėje, iš naujo suvienyti Kristuje, tartum galvoje. Esame kalbėję bažnyčioje apie žodį šalom, kas yra atstatymas. Daryti tai, ką reiškia atstatyti tai, kas atskirta. Šiandien pasaulis atskirtas, žmonės atskirti nuo Dievo dėl savo gyvenimo, žydai atskirti nuo pagonių. Ir čia sako, Kristuje Dievas nusprendė suvienyti ir pagonis, ir žydus. Visas tautas Kristuje. Visą suvienyti, kas yra danguje ir žemėje. Netgi tie, kurie prieš mus gyveno ir išėjo, būtų vienas su mumis gyvenančiais dabar žemėje. Dievo intencija visada yra atnešti vienybę ir Kristuje apjuosti mus visus savo meilę. Ką tai mums reiškia kaip bažnyčiai? Jeigu tik tai atpažįstam, kad mes jau pasipūtę ir didžiuojamės prie žmonės, kurie netikintis ar iš kitų tautų, arba iš kitos bažnyčios, kitokios denominacijos ir mes norim iškelti savo vertę, gal pažeminti kitą, kritikuoti ir sakyti, jie kitokie. Turėtumėm prisiminti, kad Dievas visus nori žmonės apjuosti savo meilę. Ir tai turėtų mums veikti kaip toks perspėjimas, kai tik tais pradedam puikuotis, didžiuotis, per daug save sureikšminti arba girtis, arba jaučiam abejingumą, atmetimą kitiem, vargšam, neišsilavinusiam kokiem grubiem žmonėm. Turėtum grįžti prie to, kad Dievas išsirinko mus ne dėl to, kad mes fainesni, bet Dievas lygiai taip pat myli tuos, kurie yra šalia, kurie mums yra nepatogus, kurie galbūt net su mumis kovoja. Šiandien gyvenam tokioje aplinkoje, kurioje yra skaldoma, klijuojamos etiketės. Aš už tą tautą, aš prieš tą tautą. Bet Dievas nusprendė visus suvienyti. Karas, susiskaldimai yra šėtono darbai, yra žmogiškos išminties pasekmė. Žmonės, ieškodami naudos, gali pavergti ir tautas, išnaudoti mažesnius. Šiandien mes tą matom, patys būdami Lietuvoje, jaučiam grėsmės, kad ir mus kažkada gali, kaip ir anksčiau, ateiti ir sutrypti. Visa tai yra, žemiška, žmogiška, demoniška. Bet ką Dievas daro, jis neša taiką. Ir mes esam pašaukti būti taikos nešėjai. Mes visų pirma esam dangaus piliečiai, tik po to esam lietuviai, ar ten būtumėm lenkai, ar nežinau, kokios tautybės bebūtume. Bet pilietybė mūsų visų pirma, mes esame su Kristumi. Ir visos tautos turi tokį pat prieimą per Kristų išgyventi vienybę. Ir tą galim puoselėti savo tarpę. Ir užbaigsiu 11-14 eilutes tuo nuostabiu palaiminimu. Sako, jame esame tapę
paveldėtojais, iš anksto paskirti sutvarkymu to, kuris visą veikia pagal savo valios nutarimą, kad būtume jo didybė šlovė mes, kurie nuo seno turėjome viltį Mesijuje, Kristuje. Ir jūs, išgirdę tiesos žodį, išgelbėjimo Evangeliją ir įtikėję juo, esate paženklinti šventąja dvasia, kuri yra mūsų paveldėjimo laidas, kol bus atpirkta jo nuosavybė, jo didybė šlovė. Daugelis tyrėjų sako, kad jame esame tapę paveldėtojais. Ir kai kurie sako, o Dievas mums davė viską, kas Kristui priklauso, tas ir mums priklauso. Ir mes galim skelbti ir sakyti, visas auksas yra mūsų auksas, mums priklauso geriausi, kiečiausi dalykai žemėje. Bet daugelis sako, kad galbūt tinkamesnis vertimas čia būtų ir sietųsi su Senuoju testamentu yra jame esame tapę paveldėjimu. Ne paveldėtojais, o kaip Izraelis esame Dievo paveldėjimas. Tas žodis graikų kalbos yra kleros, paveldėjimas. Mes tapome Dievo nuosavybė. Ir tai susišaukia su paskutiniaja fraze, kol bus atpirkta jo nuosavybė, jo didybė šlovė. Vėlgi grįžkime į Senąjį testamentą. Išėjimo knygoje 19 skyriui sakoma, o dabar, jei paklusite mano balsui ir laikysitės mano sandorus, jūs būsite mano nuosavybė, brangesnė man už visas kitas tautas. Iš tikrųjų, man priklauso visa žemė, bet jūs būsite mano kunigiška karalystė ir šventa tauta. Tai, kad Dievas Senajam testamente davė žydų tautą ir laikė ją savo paveldėjimu, atrodo, apaštalas Paulius sako, žiūrėk, Dievas nori ir jūs atvesti iš pagonių ir tapti Dievo paveldėjimu. Mes esam jo kunigiška karalystė. Ir mes tapom laisvų Dievo valios nutarimu. Ne savo didelėm pastangom, bet Dievo nutarimu. Pagal savo valios nutarimą jis tai padarė. Mūsų dalis kokia buvo? Čia jis sako, kad jūs išgirdę tiesos žodį, išgelbėjimo Evangeliją ir įtikėję juo, esate paženklinti pažadėtąją šventąją dvasią. Mes išgirdome ir įtikėjome. Ir čia yra mūsų dalis. Štai kodėl noriu skelbti Evangeliją, pasakot kitiem, klausyk. Jeigu tu susiduri su savo tapatybės krize, aš noriu tau pasakyti, kad Dievas tave myli, Dievas tave išsirinko, jis nori ištraukti tave iš šios sugedusios kartos, jis nori ištraukti iš vergystės tavo prigimčiai, aistroms ir geismams, kurie tavo sielą alina. Dievas nori tave padaryti laisvų. Tai yra Dievo išrinkimas, bet mes esam tie, kurie skelbėme, kad kažkas galėtų išgirsti ir įtikėti. Taip su mumis atsitiko. Todėl niekas te nesako, kad nereikia skelbti Evangelijos, sakydamas, kad ką nori Dievas, tą išgelbės. Ne, jis naudoja Evangelijos skelbimą išgelbimui. Ir žiūrėkit, Dievas pažadėjo atsiųsti šventąją dvasią. Čia apaštalas sako, jis ją atsiuntė ir ją užanspaudavo mus. Ir jinai yra mums paveldėjimo laidas arba laiduotojas arba garantas, kad nuves mus arba atpirks mus kaip savo nuosavybę iki jo didybę šloviai. Ką tai sako mums? Mes, čia jeigu taip naudot pašto pavyzdį, Dievas yra laiško autorius, jis jį užanspaudavo, užklijavo, išsiuntė ir adresas, kuris nusiuntė, yra jo paties rezidencija. Dievas siuntė šventąją dvasią, jis tai yra mūsų garantas ir niekas negali atplėšti to laiško, nes jis yra užanspauduotas, duotas kaip garantas atpirkimo dieną, kurią pats Dievas atplėš. Mane tai labai guodžia. Aš suprantu, kad aš turiu savo dalį atsiliepti Dievo kvietimus, bet mane guodžia ir tai, kad Dievas numatė mane, kad Dievas nusprendė duoti šventąją dvasią, kuri bus mano mokytojas, mano palydėtojas. Ir galiausiai tai yra ir garantas, ir įrodymas, kad jis mane nuves iki tos pažadėtos dienos. Kai aš išeisiu iš šitos žemės, aš nueisiu pas Dievą
Šventoji dvasia man tai liudija, kad aš esu jo vaikas. Šventoji dvasia kiekvienam, kuris tiki, paliudys, suteiks ramybę, tą vidinį užtikrintumą. Ir tie žodžiai, kai Jėzus sako, niekas negali jūsų išplėšti iš mano rankų, mane labai guodžia. Ir čia apaštalas Paulius apreiškia tą Dievo paslaptį. Aš siunčiu savo šventąją dvasią, duodu jums savo dovaną. Tai yra laidas, laiduotojas, garantas. Žinot, kas yra garantas, kai tu atneši kažką, sakai, žiūrėk, paimk va šitą dalį pinigų, aš tau noriu pasakyti, kad aš pirksiu tą daiktą. Arba aš atiduodu kažką brangaus ir noriu atlikti tau kažkokią paslaugą. Aš duodu kažką, kas garantuoja, kad aš įvykdysiu savo pažadą. Tai ką Dievas duoda? Jis ne daiktą duoda, jis pats save dovanoja. Čia mes skaitom, kad tėvas nusprendė Jėzui Kristuje sutaikyti, o šventoji dvasia yra tai, kas atlieka, atrodo, visą šitą misiją. Mes skaitom trejybę, tėvas, sūnus, šventoji dvasia. Ir kai Dievas duoda garantiją, jisai mums save dovanoja, savo šventąją dvasią išlieja ant mūsų, kad mes būtume guodžiami. Mes tapom jo nuosavybė, mes priklausom jam ir visą tai, ką perskaitėm, rodo, koks brangus viešpats yra ir koks saugus mūsų gyvenimas jame. Ir va ta malonė, tie palaiminimai turėtų mūsų širdis taip atpalaiduoti nuo to, ką mes matom aplinkui. Koks tai didžiulis kontrastas tarp pasaulio vertybių, kur žmogus yra visako centras, vykdo savo valios nutarimus ir turi tą nenumaldomą norą siekti šlovės ir pripažinimo. Mes galim užsikrėsti to iš pasaulio, tapti žymybėmis, valdyti, kontroliuoti, užsidirbti. O čia mes esam jo nuosavybė ir mums duotas amžinas gyvenimas. Aš viliuosi, kad šitas praskleidimas Dievo minčių apie mus, apie jo amžinąjį planą, sukuria mumise dėkingumą. Ir Tėve, dėkojame tau, kad esame pamilti, išrinkti, atpirkti, kad mums atleistos nuodėmės. Tu numatei prieš pasaulio sukūrimą, kad mes ir suklupsim ir paruošei planą mus atpirkti. Dėkojam tau už tavo šventąją dvasią, kurią esame užantspauduoti. Ir kad šventoji dvasia duoda mums dovanų, kad Kristaus kūnas, bažnyčia būtų ugdomi. Ir kad turim tokį garantą, per kurį žinome viešpatie, kad tu mus pasimsi pas save. Te būna palaiminta tavo bažnyčia, visuotinė bažnyčia visame pasaulyje. Ir te būna vienybė Kristuje, Jėzuje, tarp mūsų. Amen. Kadangi šiandien yra pirmas mėnesio sekmadienis, mes turėsim komuniją, viešpaties vakarienę. Aš perskaitysiu, kas tai yra viešpaties vakarienė. Vadovausios naujasis miesto katekizmas. Bendrautorius naujo miesto katekizmo yra mūsų pastorius Saulius Karosas. Kas neturit, galite įsigyti. Tai yra pradžiamokslis tikinčiajam. Kas yra viešpaties vakarienė? Kristus įsakė visiems krikščionėms valgyti duoną ir gerti iš taurės su dėkingumu, prisimenant jį ir jo mirtį. Dalyvaudami viešpaties vakarienėje mes patirime Dievo artumą, džiaugiamės bendrystę su juo ir vienas su kitu. Pamaitiname savo sielas. Viešpaties vakarienė taip pat pažymi, jog artėja ta diena, kai mes valgysime ir gersime kartu su Kristumi jo tėvo karalystėje. Taip pat viešpaties vakarienė sandoros valgis, kuris pažymi Kristaus atperkančią auką. Priimdami šį sakramentą mes sustipriname savo tikėjimą, žvelgdami į Kristų ir laukdami puotos amžinybėje prie jo stalo. Taip pat yra ir įspėjimas, tačiau tie, kurie dalyvauja viešpaties vakarienėje, neatgalaujančiomis širdimis užsitraukia pasmerkimą. Tai prieš
eidami pasiimti duonos ir gėrimo, aš tiesiog noriu vesti trumpą jūs maldą, kad neužsitrauktume pasmerkimo. Gal kažkas iš tikrųjų širdyje turi kažkokią nuoskaudą, gal tiesiog pabandom kartu atiduoti visą tai viešpačiui. Kad kiekvienas, kas dalyvaus viešpaties vakarienė, iš tikrųjų jaustųsi tyras jo akivaizdoje ir vertas to. Sėdėti prie vieno stalo su viešpačiu, laužyti duoną iš jo rankos ir gerti taurę, kai jis įpila tau. Visą tai matyti savo širdį, savo viduje. Brangus viešpatė, mes esam tavo akivaizdoje. Mes kiekvienas esame tokie, kokie esame, bet tu viešpatie mus matai. Tu žinai, kaip mes gyvenam, mes kartais būnam su kaukėm ir dažnai tai būna. Vienas prieš kitą vaidinam teatrą, kartais būnam nuoširdus, bet tu viešpatie mus matai tokie, kokie mes esam iš tikrųjų. Kitą kartą mes patys savęs nepažįstam, kokie esam. Bet tu, Dieve, esi, kas esi. Dėl to meldžiu, Dieve, apvalyk mūsų širdis. Mes atiduodam tau iš savo širdžių tai, ką šiandien matom, galbūt kažkokią nuoskaudą, galbūt kažkokį pyktį, neatleidimą, nusivylimą, netikėjimą. Meldžiam viešpatie, apvalyk mus. Mes atgailaujam už savo blogas mintis, už blogai išsakytus žodžius, už neteisingus darbus. Tai būna jie patraukti dabar apvalyti tavo sūnaus Jėzaus krauju. Ir tie mūsų širdis būna nuplautos, Dieve, tavo šventų žodžių, kuriuo mes šiandien girdėjom, Dieve, ir pašventina jūs mus. Dėl to, viešpatie, mes tau už tai stipriai esam dėkingi, nes tu mus priėmė našlaičius ir padarei savo sūnumis ir dukterimis. Ačiū tau, Jėzau, kad padarei mus vertus būti prie tavo stalo ir dalyvauti tavo vakarieniai. Dėkojam tau per Jėzų Kristų. Amen. O dabar, brangieji, tiesiog nuo pirmų eilų eikit, pasimkite kiekvienas duonos, gėrimo ir drauge dalyvausime vakarienėje.
Viešpats Jėzus tą naktį, kurią buvo išduotas, paėmė duoną ir padėkojo, sulaužė ir tarė: imkite ir valgykite, tai yra mano kūnas, kuris už jūs sulaužomas. Tai darykite mano atminimui. Duoną valgykime. Taip pat po vakarienės jis paėmė taurę ir tarė: ši taurė yra naujoji sandora mano kraujuje. Kiek kartų gersite, darykite tai mano atminimui. Priimkime gėrimą. Taigi, kada tik valgote šitą duoną ir geriate šitą taurę, jūs skelbiate viešpaties mirtį, kol jis ateis. Aleliuja. Kaip danguj, taip ir čia, šioj žemėj, valia jo bus pas mus. Kaip danguj, taip žemėj, valia jo bus. Nužengs dangus, nužengs dangus, nužengs dangus, nužengs dangus, ten nužengia, nužengs dangus, nužengs dangus, nužengs dangus. Ir jo karalystė, jo galybė, jo šlovė per amžius. Amen. Ir jo karalystė, jo galybė, jo šlovė per amžius. Amen. Ir jo karalystė, jo galybė, jo šlovė per amžius. Amen. Ir jo karalystė, jo galybė, jo šlovė per amžius. Amen. Kaip danguj, taip ir čia, šioj žemėj, valia jo bus pas mus. Kaip danguj, taip žemėj, valia jo bus. Ačiū tau, Jėzus. Aleliuja. Atėjo laikas surinkti aukas. Mes žinom, kad viešpačiui patinka linksmas davėjas. Ir man bemastant ir besiklausant šio pamokslo kažkaip susimašiau, kad aš būnu linksmas davėjas. Aš supratau, būdamas vergas, aš nebūsiu linksmas davėjas. Nes jeigu aš esu vergas, tai aš tik tai galiu susimokėti. Bet kad atiduoti, aš esu laisvas turėti. Kai aš esu laisvas, aš esu laisvas.
Kai aš esu laisvas, aš tada esu savo piniginės viešpats. Kai esu laisvas, aš esu viešpats mamonai, o ne mamona man viešpatauja. Ir man tada yra drąsu atsisekti ir laisva širdimi aukoti viešpačiu. Atsidėkoti jam. Ne iš to, kad aš norėčiau būti geresnis prieš jį, bet pagerbti savo auką ir kad jo darbas ir būtų vykdomas ir kad tie geri darbai, kuriuos mes pašaukti daryti, jie skleistusi šitame mieste Lietuvoje. Aš žinau, kad Dievo nėra neįmanomų dalykų. Mes galime aukoti ir pavedimu. Čia yra sąskaita. Kas aukoja pavedimu, neužmirškite rašyti žodelį Kaunui. Nes jeigu to nerašysit, paaukojimas nukeliaus į bendrą miesto bažnyčios sąskaitą. O kai yra žodelis Kaunui iš tos sąskaitos, tai pinigėlė atkeliaus pas mus ir patenkins mūsų bažnyčios poreikis. O kas turit grynų, paaukokit grynus šiandieną. Jau kibirėliai matau paleisti. Aukokit nuoširdžiai paprastai. Dieve, mes tau dėkojam, kad tu mūsų aprūpini darbais, suteikė mums išminties viešpatė, užsidirbti, suteikė mums malonę, Dieve, ir suteikė mūsų valdžią viešpatauti mamonai, viešpatauti pinigams. Dėkojam viešpatė, kad tu esi mūsų Dievas, kad tu mus išlaisvinai iš vergystės, kad mes esam laisvi šiandieną. Kad tu mus atpirkai, kad tu paženklinai mus savo šventąją dvasią, Dieve. Dėkojame tau. Ir meldžiu viešpatie, te būna palaimintos tos aukos, kurios yra paaukotos. Ir te jos iš tikrųjų atneša šlovę ir garbę tau viešpatie Jėzau. Ir te aukojama, o kada vyksta aukojamas, te mūsų širdys taip pat būna keičiamos. Ir išlaisvinamos viešpatie nuo pasaulio įtakos. Tai tas suvokimas, kad tu esi mūsų aprūpintojas, jisai dar labiau mumise įsišaknyja, kad viskas, ką mes turim, tai yra iš tavo malonės viešpatė. Dėl to viešpatė meldžiu. Tai surinktos aukos pašlovina ir pagarbina tave šiandien ir ateityje. Dėkojame tau Jėzus vardu. Amen. Mūsų pamaldos artėja pabaiga. Naudodamasis progą, iš tikrųjų noriu padėkoti visiems tarnautojams, kurie pluša iš tikrųjų daug ir daro daug labai nematomo darbo, kurie mes čia visi susirinkę ateinam pašlovėti viešpatį, bet yra žmonės, kurie keliasi 6 ryto, sekmadienį, tam, kad čia suspėtų būti 8 ryto, tam, kad paruoštų šitą salę, kad suneštų aparatūrą ir kitus smulkius, bet svarbius dalykus paruoštų mums. Tai nuoširdus ačiū visiems tarnautojams, šlovintojams, ypatingai, ar ne? Arūnui noriu padėkoti, šiandien jisai išstojo kaip šio mūsų susitikimo šeimininkas, vedėjas, iš tikrųjų puikiai susitvarkė Arūnai su visa atsakomybė, šaunuolis, tai ačiū labai. O dabar mes norim pasveikinti pirmą kartą pas mus besilankančius, tad prašom labai pakelt ranką, kas šiandien yra pirmą kartą pas mus. Valio, čia matau vieną ranką. Mums gera matyti tave ir prašom pasilik po pamaldų, prie kavos arbatos norim susipažinti, pabendrauti. Smagu, kad turim per kiekvieną susirinkimą turim vis ką nors naujo. Dabar skelbimų metas. Pirmiausia, tai norim dar kartą paraginti visus, jeigu tik tai turit galimybę, rinkimės laiku. Mūsų susirinkimas prasideda 11:00 sharp. Tai matau, kad iš tikrųjų įpročiai jau po truputėlį keičiasi, tai ačiū tiems
kurie renkasi laiku ir noriu paraginti kitus sekti jų pavyzdžių. Dėl ko mes to prašom? Dėl to, kad šiek tiek keisis mūsų struktūra susirinkimo ir iš tikrųjų nenorim, kad jūs praleistumėt svarbios informacijos. Tos pačius skelbimus, kuriuos mes skelbėme, mes norim į priekį juos perkelti ir kartais tikrai būna labai svarbių žinių, kurių norėtųsi, kad jūs nepraleistumėte. Tai tiek. Mūsų draugai Mažeikiuose organizuoja konferenciją ir Simona šiek tiek keli žodžius tars apie tą konferenciją, ko galima būtų tikėtis. Jo, konferencija Mažeikiuose, čia yra mano kaip ir antra bažnyčia, kurioje teko kelis metus ir tarnauti ir būti, gyventi ir labai noriu pakviesti jūs kovo 22-23 dienomis į konferenciją, kuri vadinasi Išrinktas, atpirktas, pateptas, šlovinga bažnyčia. Tai šita konferencija yra skirta tarnautojams ir tie, kas nori tarnauti. Patikėkit, nuvažiavę nepasigailėsit. Tikrai viešpaties jėga, viešpaties tiesiog buvimas toj vietoj. Bažnyčia tikrai labai yra stipri ir tiesiog raginu, registracija yra iki kovo 15. Tokia ribota ta registracija dėl to, kad galbūt kažkam nakvynės reikės ir jie ieškos nakvynės, bet tikrai mes važiuojam metai iš metų į konferenciją Nisis su jaunimu ir kas yra buvę, gali paliūdyti, kad tai yra labai stipru ir grįžti ir nežinai nuo ko pradėti, nes tiek visko nori padaryti. Tai tikrai raginu, nebus brangu, bet verta nuvažiuoti, būti. Jeigu tu ir nesi šiandien tarnautojas, galbūt įsižieps tau noras kažkoks tai kažkur tarnauti, kažkokiam tarnavime. O svarbiausia tai pabūti viešpaties buvime ir tarp brolių sesių ir bendrystė, kas irgi labai svarbu tarp bažnyčių, ar ne, kad bendrautumėm, būtumėm kartu, viens kito pažintumėm. Tai va, 22-23 kovo konferencija vyksta iš vakaro į kitą dieną ir dalyvio mokestis 25 eurai. Ir galbūt šitą informaciją šito eventų pasidalinsim grupiai, gal vidinį, ar ne, kažkaip taip, kad būtų aiškus. Jeigu kam dabar informacijos reikės, pas Simoną galite kreiptis, kur ten registruotis ir panašiai. Svarbu noro bus, tai tikrai rasim kaip. Ne? Okay, ačiū Simona. Kas dar iš skelbimų, tai prieš porą savaičių vyko mūsų narių šventė, kurios metu mes atnaujinom, pratęsėm narystės ir naujai pasirašėm. Tai kas neturėjot progos sudalyvauti šventėj, arba ko nepasiekė informacija, bet esat širdį apsisprendę įsipareigot ir laikot miesto bažnyčią savo namais. Tai čia yra QR kodas, kurį nuskanavus bus pateikta anketa. Ta anketa užpildžius užfiksuojam, kad jūs tampate nariu. Tai kviečiu iš tikrųjų ne tik tai būti vartotojais, bet būti ir kūrėjais. Tai kas širdį turite įdėtą apsisprendimą, jog čia jūsų namai, jog čia norit kartu augt, kurt ir palaikyti tą misiją, kurioje mes esam miesto bažnyčiai. Tai kviečiu prisijungti. Ir šiandien po susirinkimo, nežinau, po pusės valandos 45 minučių plus minus turėsim narių susirinkimą, tai labai kviečiu visus narius dalyvauti, kurie įsipareigojot, kurie nusprendėt dar vienus metus būti čia. Tai bus narių susirinkimas, kurio metu mes aptarinėjom įvairius ūkinius klausimus, gimtadienių švenčiam narių. Ir šiandien iš tikrųjų turėsim vieną svarbų aktualų klausimą dėl mūsų patalpų. Tai labai kviečiu nepabėgti ir sudalyvauti. Jo, mes kaip ir turėjom užbaigti giesmę, bet man tiesiog fiziškai balsas nebeleidžia, tai galbūt pakviesim maldai bendrai, ar ne? Jeigu galim taip ir giesmės nebebus, bet kviečiu jūs pakilti ir tiesiog padėkoti viešpačiui už šitą laiką. Mes dėkojam tau viešpate. Mes dėkojam tau karalių, kad tu buvai čia, kad tu kalbėjai mums viešpate į širdis. Mes dėkojam už tavo Jėzų, už tavo sūnų, kurį tu siuntėjai čia į žemę atpirkti mus. Mes dėkojam už jo pralietą kraują. Mes dėkojam už viešpate, už tavo
ta galybė viešpatė, kurią tu mums rodai kiekvieną dieną. Galbūt mes ne visada pamatom viešpatė. Dėkuoju už tavo malonę, kuri atsinaujina kiekvieną rytą viešpatė. Mes esam tau dėkingi viešpatė. Mes esam tau dėkingi. Mes dėkojam tau viešpatė. Mano siela ir dvasia laimina tavo vardą, Jėzau. Te būna pašlovintas tavo vardas per visas mūsų gyvenimo dienas viešpatė. Tu esi mūsų karalius, tu esi mūsų viešpats, tu esi galybių Dievas, nuo pat pradžios iki pabaigos, ir te bus tavo valia viešpatė, kaip dangui, taip ir žemėj, per amžius Dieve. Mes laiminam viens kitą viešpatę, mes skelbiam apsaugą savo keliuose, mes skelbiam sveikatą savo keliuose, kad ir ką besutiksim viešpatę. Padėk mums būti šviesa ir druska šitam pasauliu viešpatė. Padėk mums nepamiršti, kas mes esame iš tikrųjų, Dieve. Tu tavo malonė nusileidžia viešpatė. Tu tavo dvasia viešpatė gaubė mus. Haleliuja, mes dėkojam tau, Jėzau. Ir visi, kas tiki, pasako amen. Amen. Haleliuja. Ir kam reikia maldos, turbūt gali dar ten eiti galą ir patarnautai pasimels už jūs, kaip ir visada. Amen.